Turiu aš lygą, baisę lygą, kuri vardu priklausomybė. Negailestinga ji yra, ji visą greunantį jėga. Daug metų aš per ją kentėjau, nepripažindamas aš jos. Sugriovė viską, ką turėjau, dėl ko aš stengiausi kažkada. Tik kai likau galop aš vienas, nebeturėjau nieko aš. Pakėlęs aš akis nedrąsiai, šaukiau aš jai. Gana, pakaks. Ėmiau su ją aš galinėtis, galvojau, nugalėsiu ją. Tik pamiršau, kad ji galinga ir daug stipresnė už mane. Sulaužė į mane bjaurybę, sugriovė mano svajones. Dariau iš viską, ką įlėkė, ko reikalavo iš manęs. Pribrendo laikas pripažinti, nustot kentėti man per ją. Nusprendžiau aš nebekovoti, o susitaikyti su ją. Ir supratau, kad aš ne vienas. Mane įseka iš paskos, primindama visas tas dienas, kas buvo man sunku be jos. Mėginsiu viską aš iš naujo, dėl ko aš stengiaus kažkada. Nepasiduosiu tai bjaurybei, kuris sugriovė svajones. Nu,